Pavasaris. Ką tu tiesi vai? Tave. Augalai auga. Rudy. Rudy. Kepsim šašlykus. Va šitam traktoriui. Va, jau. Paskui pažiūrėsim prie kompo, prisėsim ir pažiūrėsim. Kas jau čia suvalgys, tai nežinau. Pavartysim tankiau. Reikia, žinai, jau mums tai, aš vis kilinu pas, ar tu dar norėjai daugiau? Norėjai? Ačiū, vienu. Kepsim naminę pizzą, dešros, papjauskytą, toliau jomam sūrį. Trys kiaušiniai. Keturi šaukštai grietinės. Keturi šaukštai majonezų. Viską išmaišom. Nu tai pirk. Nu čia išakys. Įpilam kefyrų. Išmaišom. Dar į tešlais svogūnas ir česnakas. Ir aišku miltai. Ir miltai, ir kepimo miltelių šaukštukas nubraukas. Svogūną ir česnaką supilam į tešlą. Dabar dedam pomidorus. Be skūros. Dabar dedam sudedam agurkėlių. Viskį užbiriam sūrio, paskui pakeps ir dar dabersim. Nu va ir paliekam dabar valandukiai. Oh, yeah.